Ar esate kada susimąstę, kas parodo ir atskleidžia mūsų tapatybę? Gyvosios tradicijos. Ir jose užfiksuoti savitumą nusakantys, bei krašto kultūros ypatumus atpažinti padedantys ženklai, raktai, simboliai. Jie kaip vėliava telkia bendruomenę, tautą, valstybę. Laidų ciklas Lietuvos kodas pristato į Lietuvos nematerialaus kultūros paveldo sąvadą įrašytas vertybės, tradicijas, reiškinius, išsaugojimo veiklų praktikas. Apie jas pasakoja vertybių saugotojai ir puoselėtojai. Būtent jie ir padės atskleisti, kas yra Lietuvos kodas. Kaip mergina teka už mylimojo? Koks tėvų vaidmuo? Kokie vestuvinės nakties pamokymai? Senoliai vestuves laikė ne tik švente visai šeimai ir giminiai, bet ir svarbiu gyvenimo žingsniu, kurį turi lydėti tam tikros apeigos, dainos ir kalbos. Sveiki gyvi! Kas jūs čia esat? Ar geri žmonas? Mes esam geri žmonas, karališkas giminat. A kas jūs tokie? Tautosaka papročiais bei išskirtinė tarme garsus Kupiškio kraštas nuo seno domino mokslininkus bei kultūros tyrinėtojus. Išskirtinio dėmesio sulaukė ir kupiškėnų vestuvių papročiai. Šie laikomi vienais seniausių, iki šiol išlikusių papročių, kuriuos aktyviai puoselėja ir palaiko vietos bendruomenės bei menininkai. Kupiškėnų veselios išlaikė Lietuvoj, ko gero, ilgiausių tradicijų. Taip ir buvo senobiniam kaime, su apeigom, su ritualais, su dainom. Ale pradatos vaidint, čia jau Sasarų Glemžoičių nuopelnas 20 amžiaus pradžioj. Būtent 1933 metais Pyragių kaime suvaidintas pirmasis spektaklis Kupiškėnų sanobinas veselios. Šis pasirodymas ir paskatino atlikti išsamesnius šio krašto vestuvių papročių tyrimus. Tada dalyvavo viena žymi moteris, Galaunienė, kuri buvo atvažiavus Kupiškin stebėti chorų pasiruošimo dainų šventai ir jį pamota šitas veseles ir įvertino jų lygį ir svarbų mūsų lietuviškam paveldui. Antroja karta Kupiškėnų susibūra jau po karo. Ir antrasai spektaklis režisuotas garsaus režisieriaus ir piršlio vaidmenio atlikėjo Povilo Zulono 1966 metais. Tai buvo blyksnis visos Lietuvos folklorinio judėjimo, kad jau po jo pradėjo kurtis ir ansambliai, ir grupas folklorinas. Kupiškio etnografinis liaudies teatras Povilo Zulono režisuotas spektaklis Senovinės Kupiškėnų vestuvės rodė apie 30 metų. Keliavo ne tik po Lietuvą, bet ir pabuvojo Lenkijoje bei Latvijoje. Spektaklio veikėjai buvo artistiški ir meniški žmonės, savo atsiminimus ir patirtį perkelė į sceną. Apie spektaklį 1970 metais buvo sukurtas filmas. Ir išleistas plokštalas Latvijoje ir netgi nuvažtas įrašas Kanadon ir išleista plokštala kaip lietuviškos veselios Monrealį. Ir pasklido šitos plokštalas po visus Amerikos ir Australijos universitetus. Dabar susisiekus mum su Monrealio lietuviais atgovom tikrų tų plokštalai kaip tokių išleistų Tinoj ir turim parvaštų čia. Folkloro ansamblis Kupkėmis 1999 metais pratęsė vestuvių etnografinio vaidinimo tradicijas, kurie nuolat papildo spektaklį, vaidina jį ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Trečia karta Kupiškėnų suvaidina veseles jaunikio pusai ir jos vadinas veselios anoj šaly. Linkiu žemiausiai scenarijaus autoriai ir papročių žinovai Vandai Rastenytei Balsieniai už scenarijus, už patarimus, už suvokimų, kaip svarbu saugot mūsų vertybį ir jų tęsti. Tad kokiegi svarbiausi Kupiškėnų vestuvių jaunikio pusėje papročiai? Pirmiausia, vedžių jaunosios artimųjų giminaičių atvykimas
Ir išpirkimas. Bromas išperkamas, išperkama klatis ir išperkama lova ir paklojama jaunosios atsivaštais patalais. Prašom, ne bet ko, o noriu undenio. Kogi reikalaujat? O mes reikalaujam klatės rokto, kraičiai vietos. Tiems svotėliam aukso roktai borškinti ir vorio durys vorstyti. Ne. Mūsų broliuko aukštis virnėliai, jūsų sesiulas maži kraitėliai, tai jūsų sesiulas tenginalas būta. Morgos krinalas, sunkus kraitėliai, morgos krinalas, sunkus kraitėliai, tai mūsų sutalas, tai darbininkėla, suauda, plonas drobalas, sukrova krova, morgas krinalas. Antras etapas. Atvažiuoja jaunieji. Jaunieji atvažiuoja! Ir veidai pakavoti. O užtat tai, kad roganos nepamatytų ir iškodos nepadarytų. Toliau keliauja prie klatės ir jie tinoj guldomi. Prieš tai sutinka tą vaisių duonų ir drusko ir įvada jaunuosius klatin. Toliau vyksta veselios. Jaunimas linksminas, visi dainuoja šoką iki paryčių, o jaunieji ne, atskirai paguldyti. Toliau pirmoryčiai irgi vyksta prie tos pačios klatės, kur svočia užrakino iš vakaro, o rytu ateina su dideliu raktu ir atrakina išleidžia. Visi torškina didžiausiais visokiausiais barškalais, tarškalais, kad jos prikeltų ir do triukšmas, kaip piktas dvasias baido. Prikelia jaunuosius, pakloja šiaudų tokų ir jaunieji eina to šiaudų tako. Visi linki, pildami grūdais, kalsos, meilas, veikotos ir viso kito gero. Legi saula jau aukštai. Čėsasgi jaunuosius keli. Ilgai miegi, apsugirnas kiaula žviegia. Kelkis markiai, ilgai miegi, apsugirnas kiaula žviegia. Kelkitas! Kelk sūnėliai jaunasai, Žvingia žirgas barasai, du ilgai pramigai ir žirgelį užmiršai. Nu, kelkitės! Kėlė jie jaunuosius, o roktas tai parmalyja. Tai kurgi volkėjas dabar? Volkė. Su raktu. Reikia trakinti. Martala jaunoji, darželiai, rūtalas ravėjai, kasalas spynai, dabar moterystas tonant stojai. Jokia saklala nedėksta baundenėlio. Jokia. Tagul jūsų gyvenimas esti derlingas. Tagul jum nepristiks šviesios saulalas ir gaivaus morių undenėlio. tu esi išupalas undenį, tu neši. Sveikotas! Šviesios saulalas! Pilno ruodų! Ilgo pragyvenimo! Žolio žolalė! Daugšio gesmalas! Kas jos bananas? Polka vaikėlių! Kas nešia meilės? Žolių žolinėlių! Tada eina jaunoja įsiteikt prie šulnio. Čia įdeda juostų ir sako labai grožių kalbų. Žemala matinala, negailak man skaidrių savo šarelių. Tyra undenėlę, širdalai nuraminten, ištroškusiai atsigaivinten, ašaralam nuprausten, kojėlam numazgoten. Būk mon ramintojėla, kep, motinala.
Tada jie eina prie trobos, įsiteikia trobai, slunkščiui, kad jų priimtų. Troboj vėlgi prasideda jaunosios toltingtam aptiesiami stalai, padengiamas stolas pilnai, visa iš jaunosios. Visi vaišynas, jaunoja dalina dovanas, tai tada jaunoja juokinama, šokdinama, jaunieji karūnavojami, tai vadinas kilojami, soliuko susodinami. Ieško jaunikys paskavotos jaunosios pomorško, jau kaip ir visos apeigos atliktos, vyksta šokiai, dainos ir ungolo, kai jau aludarys, pivorius atonaša alaus bočkos volai ir pasako, kad alaus nebara, vadinas veselios baigtos. Jau kelis dešimtmečius etnografinių vestuvių spektaklėje vaidinantis Povilas Narbutas per savo karjerą pabuvo ir jaunuoju, ir tėvu. Ilgai nemąstęs liaudies artistas iškart įvardyja, kuri rolė sunkiausia. Jaunasis tai va taip jau atsakinga, tai čia nesi. Viena jaunoji Uldačienė-Aušra, tai jaunoji buvo Ina Mudurienė, ir paskui jau tas išėjo, kur buvo tėvo vaidino rolę, man tada tėvo rolę reikėjo perimti. Ir kaip pripratęs, taip kažkaip, pripratęs vis vien atsipalaidavimas, vis vien kažkoks toks gaunasi kaip šeima to čia, nes kaip mano toks tikėjimas, sakau, kol aš eisiu, tai kuptimis gyvos. O dabar suktinis paskutinis. Šitas dalykas išgarsino Kupiškį, tai yra mūsų šitas lobis svarbus. Visiems kupiškėnam, bagolo, o man ypatingai. Kol sveikotos turiu, reikia do išlaikyti, nors vienu dienu ilgiau. Ir mes kartais dabar tuokiam jaunų žmonas, katrie nori, pageidauja su veseliniais papročiais.